Sveikučiai visi, su jumis sveikinasi Solas LHD. Šiandien yra lapkričio 18 diena. Kaip matot, važiuosim su motociklu į gamtą. Tai ką, lekiam, ne? Gerai. Wait. Yes. Woo. Cool. Įveikiau. Strigau, blema. O, gera. Štai atvykom. Čia nežinau, ar patikima ar ne, bet pasisupsim. Blemba, kaip karšta. Oho. Visas šlapės tiek važiuoti reikėjo ir tos tešlos eina savo. Tai vat, sugalvojau gamtą varyti lapkričio 18 beveik žiemą. Eina savo, kaip fainai. Vis supynės, žiūri fainai. O atsakau ten. Tai ką, biškį nusirengti reikia. Nes belia kaip su šlapėse, su tresa labai negerai. Na ką, atvykom į gamtą, ir ką mes čia turim? Turim va.
Vištienos šašlyką, paėmėm burgeriam, padažo, agurkėliai, sūris, burgerio duonelės, kirvis, visi įrankiai reikalingi laužui. Tai ką, viskas, einam prie darbo, išbandysim naują kirvį, guminuku, pasiėmiau, to varom. Kas iš batų paliko. Na, beveik nieko jau nebesimato. Prisirašiau malkų. Na štai, pasirašiau malkom. Jau ganėtinai tamsu. Nepasiėmiau prožektorius, tai galim sakyti, mano šviesa bus šiandien ugnis. Padarysim tokį užkurą. Pagaliau ugnį įsikūriau, žiauriai sunku buvo. Jau galvojau, kad neįsikuršia. Na ką, gerimukas užimės už tą moto sezono uždarimą. Čia turim kepimui laužą, o čia yra šviesai laužas. Dėsim grotelės ir kepsim, šiandien kepsim burgeris. Dėsim grotelės tokias. Labai gerai. Geras ženklas, kad karšta. Opa. Turim vištienos šašlyką, kurį jau kepsim. Dėsim tiesiai ant grotelių, nežaisim. Turim dar burgerių mėsos, bet pažiūrėsim, jeigu prireiks. Tai va, dėsim tiesiai. Opa, iškart garsas. Opa, žiūrėkit, kaip gražiai atrodo. Va, čia vietos neužteks, matot. Visas purvinas. Bet toks moto sezono uždarimas. Tai va, čia taip užbaigsim moto sezono uždarimą. Žiūrėkit, tilps viskas. Op, labai gerai. Atversim. Vištiena po truputį kepa, rausta. O, kaip gražiai. Po truputį. Bus nais kvapas geras. Pabėg. Tarp kitko pasiėmiau arbatos raudonos. Išgeriau Red Bullį, tai ką padarysim? Panaudosim Red Bullio skarbonkę, kad išsivirt arbatos. Turiu čia pasidaręs raudonos arbatos su cukrum. Pirmą dalyką reikia užlenkti kraštus. Kaip mini gertuvė. Ir gausi šiek tiek arbatos. Ai, kaip karšta čia. Čia padėsim. Tegul verda. Ką padarysim dabar? Pasiruošim iš karto viską. Oho, koks šaltas vanduo. Nu jo, žiemą brandos. Kad galėtume dėti ant burgerio. Pomidorus spjaustysim. Kaip sunku, kai nieko nesimato. Pasiruošim visą stalą iš karto, kad beliktų tik tais valgyti.
agurkiukai. Agurkiukai, pomidorai, sūris, padažas, štiena. Ir turiu šitų paėmęs, bet nežinau, jeigu neturėsiu ką veikti, tai pabandysiu iškepti, bet jeigu ką, nežinau. Tai va, toks moto sezono užbaigimas šiais metais. Smagu, yra apie ką pagalvoti. Įdomus metai buvo, bet laikas pabūti. O ko aš bus? Eik! Išpyliau arbatą. Taip norėjau blemba arbatas. Eina savo. Nu, žodžiu, turi gerimukų, bet baigęs arbatą. Nu ką, bandysim imti jau štieną, manau, iškepę. Paskrūdinsim bandelę. Darysim pirmą burgerį. Na štai, kaip vištiena ruošiama, padas. Turime burgerį. Noriu iš tikrųjų pasidalinti tam tikrom mintim. Pastaruoju metu mano gyvenime nutiko, sakykime, ganėtinai daug dalykų. Vienas iš jų tai buvo turbūt Švyturio arenai, kur iš tikrųjų daug ką pakeitė. Supratau, kiek greitai gali viskas lights off būti, bet ką noriu pasakyti tuo, kad džiaugiuosi, kad esu gyvas, sveikas, toliau sportuoju, toliau judu, treniruojas dar stipriau nei prieš tai. Tokie dalykai manęs tikrai neišgąsdino ir nesustabdė siekti toliau savo tikslo. Iš tikrųjų džiaugiuosi, kad galiu daryti tai, ką myliu. Gyvenime daryti, sportuoti, judėti, treniruoti, būti gamtoje, mėgautis šio burgeriu, džiaugtis, nors ir vienas esu, bet gebėti ir vienam pasidžiaugti už savo kažkokius gyvenimo įvykius. Ar tai geri, ar tai apmąstymam daug visokių minčių iš tikrųjų. Gamtoje sukasi, esu užkimęs. Greitų metų prasidės šuolių su kartim sezonas, čia irgi ruošiuosi, sportuoju gan intensyviai, tai šitas pabėgimas, sakykime, į gamtą šiek tiek atokvėpis nuo treniruočių, poilsis, nors šiandien iš tikrųjų nebuvo poilsis, čia tas malkas kirsti, rinkti, judėti, filmuoti, kai esi vienas, darai viską vienas ir iš tikrųjų nėra lengva tai padaryti. Bet noris pasidalinti su jumis, kad tai būtų gal inspiracija jum, kas gyvenime benutiktų, blogo ar gero. Niekada nepaleiskit savo tikslų, savo vizijų, savo idėjų, pasitikėkit savo nuojautą, judėkit į priekį, nors ir kartais bus tikrai sunku, darysi daug dalykų nesigaus. Sumąstat, va, noriu į gamtą, išvažiuoju į gamtą, pasimėgauju, pasidžiaugiu. Tai va, tokios mintis gilios iš tikrųjų sukasi, nežinau, šiandien prie to laužo. Manau, buvo metas jau išvažiuoti man į gamtą, senai taip norėjau. Nors ir šiais metais užbaigiu moto sezoną vienas, bet vis tiek džiaugiuosi. Toks, sakykime, gyvenimo likimas. Džiaugiuosi, kad galiu leisti taip laiką. Tai va, pasidžiaugim už tai ir paragaukim šitą burgerį. Bemba klaus, čia dariau viską atšalo. Beveik minusinė temperatūra laukia. Gerai, dar opa gėrimuko. Kodėl gamtoje viskas taip skanu ir... Visas galinis ratas slysta.